Sveiki, jūsų dėmesio aktualių analizės laida 24/7. Netrukus matysite. Kokių grėsmių vertinimas įplėskė ginčą studijoje? Savo sėkėjams jūs meluokite, bet ne televizijos ekrane tai prie manęs. Jūs gerbkite, mane ir gerbkite žiūrovus, nemeluokite. Jeigu galima, nemeluokite čionais į eterį. Ačiū Jums. Agnė Širinskienė ir Matas Maldeikis apie ministrus, kurie esą vartosi iš gaidžio, apie Gabrieliaus Landsbergio ir Igno Vėgėlės šansus prezidento rinkimuose ir apie mokesčių reformos pinkles. Laidoje 24/7 Matas Maldeikis, Seimo biudžeto ir finansų komiteto narys, konservatorius, sveiki. Labai. Taip pat su mumis Agnė Širinskienė, Teisės ir Teisėtvarkos komiteto vicepirmininkė, teisingai, taip. Iš atminties sakau, mišriosios grupės Seime narė, sveiki. Labai diena. Taigi pirmiausia gal tai, kas iš tikrųjų arti ir gali paliesti mus visus, taip pat ir mūsų kaimininė valstybė, tiesa priešiška šiuo metu, tai yra Baltarusija, kalba apie tai, kad uždarysim sieną. Prezidentas prabilo, kiti atsakingi asmenys, galimos priemonės. Matai, jūs kreipiuosi pirmiausiai kaip į valdančio atstovą. Sienos apsaugos vadovas pareiškė, kad jis būtų už tai, kad būtų visa siena uždaryta. Šiuo metu iš 6 punktų uždaromi 2. Jūsų pozicija dėl sienos uždarimo ir kokios pasekmės Lietuvai ir Baltarusijai, jeigu Lietuva uždarytų visą sieną, paprastai tariant, visus sienos kirtimo punktus su Baltarusija? Jeigu spręsti klausimą su Baltarusija uždarant sieną, tai be jokio atveju turi būti ir Lenkijos sprendimas, ir Latvijos sprendimas. Mes turim tai daryti kartu koordinuotai, kad būtų efektas, o ne viena, sakykime, šalis daro kažkokius drastiškesnius žingsnius, kitos to nedaro ir tai atrodo pakankamai nerimtai mūsų koordinacija regiono. Tai aš tikiuosi, kad mes turėsime sprendimą visų šalių, kurios ribojasi su Baltarusija ir tai bus aiškus signalas. Kalbant apie tuos 2 punktus, kuriuos uždaroma, tai daugiau yra techninis klausimas kontrolės situacijos pasienyje, sakykime, tose 2 punktuose, kad būtų lengviau kontroliuoti tiek srautus, dėl to, kad jie didėja, nes Lenkija imasi tam tikrų veiksmų, pas juos artėja rinkimai, jiem reikia tokios aštrios žinutės, jie tai daro ir pas mus labai didėja srautai ir logistiškai susitvarkyti būtų žymiai patogiau. Reikia suprasti, kad vienas įdomiausių dalykų, kai aš atėjau į politiką, man buvo pamatyti, kokie iš tikrųjų nevaldoma situacija yra tarp Lietuvos ir Baltarusijos pasienio. Kiek jį metų buvo apleista, kad įsivaizduotų žiūrovui, 20% surūkomų cigarečių Lietuvoje yra iš Baltarusijos kontrabandos. Vien Lietuvai. Vis dar. Ir šiandien? Šiuo metu jie mažėja, šiuo metu imtasi veiksmų, bet ta sistema, kuri buvo sukurta per daugelį, sakyčiau, tai dešimtmečių, jinai buvo tikrai išsibujojusi, tai mes iš tikrųjų turime kažkokią išvystytą labai sistemą kontrabandos ir tai atsispindi ir saugumo klausimuose ir kitose. Tai reaguojant, kad ir atsižvelgiant į padidėjusius srautus, galima kalbėti apie tų 2 uždarimą, kad kitose būtų, kur yra technika, kur yra žmonės, geriau efektyviau prižiūrėti. Tai, ką pradžioje jūs pasakėte, taip. Visos šalis su Baltarusija besiribojančios, Europos Sąjungos šalis, uždaro sieną su Baltarusija. Taip. Kokios pasekmės Lietuvai šiuo atveju, ekonomikai pavyzdžiui, ne? Nes dėl saugumo aišku, kaip ir saugiau, bet ekonomikai kokios pasekmės? Be abejo, tam tikrų yra pasekmių, bet mes... Be kontrabandos turbūt dar, ne? Be tai, kontrabandos. Nesustotų kontrabandą matyti visiškai. Kontrabandos sustojimas būtų labai didelis efektas, sakykime. Bet rimtai kalbant apie kitas ekonomikos rytis. Na, visada yra tam tikrų efektų, bet reikia suprasti, kur mes esame. Mes esame kare. Mes esame frontės valstybė, mum yra grasinama, mum grasinama iš Baltarusijos, ne tik iš Rusijos, žmogus užėmęs, okupavęs, sakykime, postą tenais, jis grasina į Lenkiją ir mum visą laiką, dabar tais Vagnerausiais. Tai kodėl neuždaroma iki šiol sieną? Na, yra, tai yra pakankamai sudėtinga ir vėl grįžtant prie to, kad tai turi būti visų valstybių, truputį ir ekonominės, bet truputį ir politinės, dėl to, kad tai turi būti visų valstybių pritarimas. Taip, ir visos valstybės to nedaro. To nedaro, ypač mes žinome, Latvija dažnai žiūri į daug dalykų
atskira savo pozicija ir į tai reikia atsižvelgti. Kaip, Agne, jūs matote šitą klausimą? Dėlsiama, kodėl dėlsiama, kokios pasekmės Lietuvai, tarkim, uždarius sieną su Baltarusija, aklinai uždarius? Iš tiesų labai įdomi buvo komunikacija ir įdomi ir kartu gazdinanti, nes viena vertus valstybės vadovas jau kurį laiką kalba apie padidintas grėsmes, kurias kelia Wagner grupuotės buvimas Baltarusijoje, tuo tarpu krašto apsaugos ministras labai ilgą laiką neikė, bandydamas visokiais būdais sumenkinti tą grėsmę. Tai kada Lietuvos žmonės tą girdi, iš tiesų reakcijos, aš pati šiuo metu, na, vasarą yra daugiau bendrauju su žmonėmis, reakcijos yra nenusakomos, nes žmonės nežino, ką tikėti, jeigu jie gyvena dar pasienio regione, jie vėlgi negauna pakankamai paaiškinimo apie tai, kodėl yra pasirinkti vieni ar kiti punktai. Ir iš karto suveda į tai, kad čia galbūt yra padidėjusi būtent toje teritorijoje grėsmė. Tai tikrai labai norėtųsi visų pirma vienodos valdžios komunikacijos, kurios matyt jau viltį prarasime, kad ją turėtumėm. Ir antra vertus, tai labai iškaus paaiškinimo žmonėms. O iš ties vieniems uždarinėti sieną šituo aspektu kolegai pritariu, tikrai yra netikslinga, turi būti suderinti veiksmai. Mes matėme, kuomet pavasaryje Lenkijoje sienos pralaidumas buvo sumažintas, Lietuvoje iš karto pradėjome matyti eilės. Tas eilės išvydo ir Latvija. Antra vertus, vėlgi toks retorinis klausimas, ar yra įmanoma visiškai uždaryti sieną, nes nepamirškime, kad mes turime įsipažinti pareigojimą ir Europos Sąjungos sutartyse, tai yra tranzitas su Kaliningradu, kurį, kaip mums patiktų ar ne, bet turime vykdyti. Dėl to nerimo, matai, iš tikrųjų, Agne Širinskienė, turiu minį prezidento ir ministro komunikavimą, tai, kad prezidentas su konservatorių ministrais ne visada vienodai komunikuoja, tai irgi nieko naujo, bet čia kalbam apie jautrus dalykus, taip, ar ne? Nerimas, tai, ką jaučiam ir tai, kas socialinėse tinkluose galima jausti. Kas čia yra? Kodėl taip atsitinka? Man labai gaila, kad Wagnerio grubuotė staiga visų pradėta išnaudoti kaip PR-os instrumentas. Ta aš labai matau. Ta išnaudoja Lukašenka viduje ir ta išnaudoja Lenkijos valdžia dėl to, kad ten yra rinkimai ir jie žaidžia tą kortą. Bet ir jūsų prezidentas, kur rinkimų irgi kalba apie taip, Wagnerio taip, pavojus. Ir dėja, taip, aš manau, kad yra užsižaidžiama. Nereikia tą kortą taip žaisti, kaip yra žaidžiama. Na, prezidentas pasikėlė savo reitingą, jam tikrai patiko NATO summitas, dėl to, kad jisai sėdėjo prie vieno stalo, spaudė rankas, pasibučiavo su Zelenskiu ir iš to jisai pajautė, kad jisai dabar, vat, nu, jisai žais šitą kortą saugumo. Bet nereikia žmonių emocijų sąskaitą žaisti tos kortos. Lietuva, NATO narė, mes kontroliuojame situaciją, kas vyksta dėl Wagnerio. Jeigu jie artėtų prie Lietuvos sienos, nes mes kalbam apie didelę logistiką, mes kalbam apie judėjimus, patikėkit manim, Lietuva tokiem scenarijom yra pasiruošus. Va tokia mano žinutė buvo, būtų jūsų žiūrovom, Lietuvos piliečiai, Agnei Širinskienei ir mūsų prezidentui. Taip, Agne, jūsų replika. Na, kolega prieš 5 minučių, ką tik aiškino, kokia yra pavojinga situacija su Baltarusijos pasieniu. Ir paskui, kada jau kilo klausimas dėl Nausėdos ir Anušausko skirtingos komunikacijos, pradėjo neigti Wagnerio grėsmes, kurias beje pripažįsta ne tik ta Lenkija, kuri dabar yra rinkimų galbūt įkarštė, bet ir kitos NATO valstybės į Wagner grupuotės buvimą žiūri pakankamai rimtai ir skirtingai negu kad ministras ar jo kai kurie patarėjai nerašinėja Facebookuose, kad tai yra Alibaba plėšikų gauja, kurios nereikia bijoti. Tai manyčiau, kad kartais na, aukščiausių valstybės pareigūnų konfliktai arba valdančiosios daugumos konfliktai su prezidentu na, neturėtų peraukšti į tokį grėsmių ar menkinimą arba išnaudojimą taip, politiniais tikslais, kada man palanku, aš sakau bet taip, ta o paskui persisuku iš karto. Kad išnaudojama galbūt politiniais tikslais Wagner grupuotė Baltarusijoje. Ne, matai, aš čia suprantu, jūs sutarės. Taip, absoliučiai. Šiuo atveju ponia Agnė Širinskienė manęs neišgirdo. Dėl to aš ją labai taip myliu, dėl to, kad jinai vis neišgirsta tai, kas jai neparanku. Tai ką aš turėjau omeny? Aš turėjau omeny, kad 20% kontrabandos cigarečių Lietuvoje iš Baltarusijos ir tai nekontroliuojama situacija, nes Lietuvos institucijose genda visi aparatai, kurie prižiūrėtų tai.
tai man yra dar didesnė grėsmė, nes tai parodo, kokias mes spragas turim, negu... Kodėl tai yra svarbu kontekste? Nes tai yra žymiai didesnė grėsmė tuo požiūriu, negu mes kalbam dabar apie Vagnerio, kuris 3/4 jau grįžo į Rusiją. Bet nepaskant tos grėsmės, kontrabandai sankcijas sumažinote. Tai va irgi klausimas, melas. Ar yra adekvatus elgesys? Galima savo sėkėjams, jūs meluokite, bet ne televizijos ekrane prie manęs. Jūs gerbite mane ir gerbite žiūrovus, nemeluokite. Jeigu galima, nemeluokite čionais į eterį. Ačiū Jums. Dėl melo, nelabai čia aišku man, tarkim, jūs Agne supratot, ką Matas Maldeikis turi minį, kad jūs meluojat? Kolegai nenori pripažinti to, kad dalis kontrabandos tiesiog tapo administracinių nusižengimų kodekso dalimi, buvo sušvelnintos bausmės, nors atgrasimui kontrabandos bausmė, na tai kas dabar meluoja? Mes kalbam apie vagonus vežamus su prižiūrimu Lietuvoje sukurtą sistemą, kaip tas realizuojama, pavyzdžiui, cigaretės jau geras pavyzdys, kaip jos realizuojamos Lietuvoje. Kaip visa, tai reiškia suprasti, kad pas mus vyksta, pas mus yra galios centrai, kurio to užsima ir uždirba dešimtis ir šimtus milijonų. Taip, ir tai niekada nebuvo kontroliuojama. O Agnė Širinskienė, čia tipiškas pavyzdys melo dėl to, kad Agnė Širinskienė šiuo metu kalba apie moteriškę arba ten vyriškį, kuris įsidėjo į savo tašę ir vežė traukinį per, nu, žinot, vagone per pasienį. Čia mes kalbame apie tokius dalykus. Mes kalbame sistemą. Ponė Agnė Širinskė, nenuvertinkit, nepadarykit tokio... per 10 tūkstančių eurų vertės. Aš tik priminsiu kolegai, kuris matyt per mažai FNTT pareigūnų yra pastabų girdėjęs ir klausęs, kad kontrabandininkai labai jautriai reaguoja į kodekso pakeitimus ir jie tiesiog savo nešamus nešulius labai dažnai pasirenka į kitos ribos, kur sankcija yra dar mažesnė. Man tik įdomu, kad mes nuo Vagnerio ant cigarečių peršokom, kaip apie kažkokį tai... Didesnė, bet čia gal nesigilinkim, grįžtant prie to, ką šiek tiek buvo paminėta, tarkim, irgi šią savaitę jinai prasidėjo nuo to, kad ministras Anušauskas, krašto apsaugos, pareiškė, kad jis, kad jam bus na, tyrimas, dėl ko be Agnė Širinskė nekreipsi į prokuratūrą, dėl galimai ribotos informacijos paviešinimo, jis sako, kad tai bus sudėtinga, nes yra politinis spaudimas. Tai yra tyrimas vyksta politinio spaudimo sąlygomis, jisai sako, kad dalis politikų jau surado savo neginčytamus atsakymus ir kaltuosius, jis turbūt turime minį prezidentą, kuris sako, buvo paviešinta riboto naudojimo informacija. Šiaip matai klausimas jums, kaip konservatoriui, kiek šita Anušausko pozicija turi palaikymo partijoje? Aš nežinau, čia priklausomai nuo kiek tu susipažinęs su situacija, kaip tu žiūri į bendrą kontekstą. Jis Facebook'e viešina jau ne pirmą kartą kažką, dėl ko ten būna baramas, taip pat ir partijos pirmininko. Bet jis vis tiek tą daro po kiek laiko vėl. Kaip tą paaiškinti? Čia kiekvieno asmenės požiūrį, aš labai nemėgstu, aš tikrai nevertinu niekada asmeniškumų jokių, tai ta prasme, čia kiekvieno asmenės požiūris, kiekvieno politiko asmenės požiūris ir kiekvieno Seimo nario asmenės požiūris su ponu Anušausku, ponia Agnė Širinskienė turi vieną, kitą žmogus turi kitą, tai čia tiesiog... Jūsų koks požiūris? Aš man patinka, kaip ministras komunikuoja, jisai nuramina, aš dabar imu bendrą kontekstą apie tai, kokią mes nuo karo pradžios, nuo tos jau stadijos, kurie prasidėjo 21-ais, nes karas nuo 14-ųjų. Tai man patiko ir tas labai jautėsi, kad visuomeniai buvo tas poreikis ir ponas Anušauskas labai užpildė tą poreikį tokios aiškios, paprastos komunikacijos apie sudėtingus dalykus. Reikia su žmonėm kalbėtis visada, reikia jam aiškinti ir ponas Anušauskas užėmė tą nišą ir, žinot, reitingai tą rodo, kad jo yra pasitikima, tai turbūt tas pasitikėjimas didžia dalimi būtent iš tos komunikacijos. Tai jeigu pono Anušausko toks buvo tikslas, tai jisai jį pasiekė, taip kad aš tikrai negaliu jį kritikuoti. Jūs, Agne, šiaip tas kreipimasis į generalinę prokuratūrą keistai atrodo ta prasme, kad na, arba buvo dokumentas su grifu slaptai, neslaptai, bet riboto naudojimo, ar nebuvo, ar ne, juk visi VGT, gynybos tarybos posėdžiai, yra protokoluojami, negali būti dviejų, reiškia, dokumentų, ant vieno yra, ant kito nėra, ir vis tiek jūs kreipiatės, tai koks tikslas?
Na, iš to, kokia buvo prezidento komunikacija, tai labai aišku, kad grifas yra buvęs. Ir iš to, kokią atsakymą gavau iš generalinės prokuratūros, nes buvau informuota raštu apie pradėtą ikiteisminį tyrimą, tai jų atsakymas buvo, kad jie mato galimus nusikalstamos veikos požymius. Tai panašu, kad kažkas buvo, ką prokuratūra yra linkusi aiškintis ir tirti toliau. Man tikrai, na, aš suprasčiau, kad valstybės vadovas, na, pirmą kadenciją, pirmus metus, pirmą mėnesį dirba, tada galėtum suprasti, kad yra įvykusių klaidų ir galbūt neįvertina, kaip yra pažymėta informacija, bet tikrai dirba jau 4 metus ir, manau, ta žyma skiria. Negana to, aš girdžiu Lauryną Kasčiūną, kuris išėjęs po NSGK posėdžio, matęs tą patį dokumentą, kuris yra pateiktas VGT, vėlgi tvirtina, kad tikrai riboto naudojimo žyma yra. Tai šiuo atveju ta problema egzistuoja. Tada mes turime įdomų paaiškinimą, matai, ministro Anušausko, kad jis sako, na, kas gali paneigti, kitaip šiek tiek formuluoja, bet esmė, kas gali paneigti, kad tai, ką aš paviešinau, nebuvo ir taip jau vieša. Arba jis viešino tai iš viešų šaltinių, o kad ten tie vieši šaltiniai sutapo su riboto naudojimo informacija, nu, kas, kaip sakoma, ko nebūna. Toks paaiškinimas, kaip jums? Tikėtinas, aš tikrai labai nenoriu vienai par kitaip šinais aiškinti poziciją, dėl to, kad aš manau, prokuratūra tikrai įsiaiškins, mes turėsime atsakymus ir uždarysim šitą klausimą, taip kad čia tikrai nėra problema. Kaip toks paaiškinimas? Aš tą Anušausko poziciją apibūdinčiau Gabrieliaus Landsbergio žodžiais labai skambiais pasakytais, jisai kažkada naudojo frazę vartytis iš gaidžio. Tai vat, būtent matome tą situaciją, kada ministras bando visokiais būdais vartytis, nes iš ties, na, suraskite ir parodykite man viešą šaltinį, kuris būtų kalbėjęs apie tai, kad Lietuva svarsto ir renkasi tarp 3 tankų rūšių ir Lietuva yra nusprendusi pasirinkti vieną, kuri yra neva geriausia. Tai ministras pateiks tą šaltinį, nes tikėtumės bus priverstas tą pateikti, ar ne? Bet čia matai galbūt dėl tų leopardų, jeigu kalbėti. Vokiečiai yra mūsų saugumo garantas. Na, vieni ne tik iš, vokiečiai, tai be abejo. Bet jų brigada galimai bus didžiausia, ar ne? Amerikiečių šiek tiek mažiau, taip toliau. Čia gali būti tas susitarimas, tai, ką Anušauskas, na, nori, nenori, paviešino, paaiškės ar teisėtai, ar ne. Čia tiesiog gali būti esmė, tokia real politika, ar ne? Mes jums brigada, o jūs iš mūsų perkat tankus. Ginklų pirkimas dideliais kiekiais, tai yra dideli pinigai ir dideli saugumo įsipareigojimai kitos pusės, nes tai ne tik tie ginklai, tai yra jų priežiūra, apmokymai, visi kiti dalykai, tai yra labai labai daug dalykų. Ir bet kokio atveju tai visada yra geopolitika ir bet kokio atveju, kai tu renkiesi, tu atsižvelgi visus aspektus. Vienas iš tų aspektų be abejo yra ir to šalies įsipareigojimai, kokia jo būtų reakcija valanda X ir kiti dalykai. Tai yra labai svarbu ir tu į tai atsižvelgi. Ir rengdamiesi ginklus Lietuvoje, tai irgi atsižvelgs. Čia turbūt yra motyvas, ar ne? Taip, jeigu, na, biški mažiau politikos ir daugiau real politikai. Ne, bet turime vertinti ir tai, kad ir amunicija teiks, na, tie mūsų partneriai, kurie už mūsų saugumą atsakingi, ir amunicija, na, pripažinkime, ne Abramsams, vokiečiai turi būtent savo gamybos tankams. Antra vertus, aš manyčiau, kad šitam kontekste tikrai nemažiau svarbus ir kariuomenės tas patarimas, ne, kuris buvo pažymėtas slaptumo žyma ir apie kurį čia prabilo ministras, bet kaip galim suprasti iš jo postų, tai išties kariuomenės patarimas ir buvo būtent pasirinkti vokišką ginkluotę. Tai manyčiau, kad ekspertų žodis tikrai, na, nėra paskutinis dalykas. Ir tada Stasys Jakeliūnas, europarlamentaras, šitoj studijoje sako, kad ministro Anušausko paviešinimas informacijos yra dovana Rusijos spec tarnybom. Tai yra kliedesys. Nu, ponas europarlamentaras Jakeliūnas, jisai daug, nu, jis daug nesąmonių šneka, tai tikrai čia yra visiška nesąmonė. Tai iš tikrųjų riboto naudojimo informacija, absoliučiai, tai kuo nedovana rusų spec tarnybom? Ir kas iš to? Aš manau, kas iš tos komunikacijos, kuri dabar Lietuvoje vyksta 9-ą savaitę, kuomet krašto apsaugos ministras bendrai yra pirmasis ministras Lietuvos istorijoje, kuriam yra pradėtas iki teisminis tyrimas, Tai yra ta situacija, kurią sukėlė Anušauskas, tikrai yra dovana tarnyboms. Sutinkat, mūsų nedraugiškų šalių. Sutinkat, kad situacija iš tikrųjų ministras sukėlė, matai, ar ne?
Ne, nu, nedramatizuokim, bet kokiu atveju, čia prokuratūra įsiaiškins, aš tikrai nenoriu lysti šitą, nes aš tikrai nežinau aspektų, bet aš tik tai noriu pasakyti, na, nedramatizuokim ir nedarykim Santos Barbaros lygioj vietoj. Kas ją daro? Tai, na, šiuo metu mes bandome padaryti Santą Barbarą. Tai aš tiesiog noriu pasakyti, yra keli variantai ir bet kokios specialiosios tarnybos, rusų, kiniečių, amerikiečių ir kitos, jos puikiai supranta, iš ko gali pirkti Lietuva, kokie yra variantai ir kokie yra pasirinkimai. Čia nereikia būti genijumi, kad suprasti, kad nu, kokie yra keli, du ar trys variantai, iš kur rinksis Lietuva. Tikrai čia ne apie tai, gerbiamieji. Tai, kad pradėtas tyrimas visai baigiant tą temą, Agne, galėjo nepradėti tyrimo prokuratūra, ar ne? Ir būtų tema baigta. Jeigu jinai pradėjo būtų nemačiusi tyrimą. Požymį, matyt, būtų taip, nepradėta. Jinai pradėjo tyrimą ir tada Anušauskas sako, čia jau yra politinis įrankis spaudimas, pasiduoda, suprask, tyrėjai, galbūt prezidento pozicijai. Yra tokia, galima taip suprasti? Aš labai abejočiau ir iš viso man labai keista, kada aukščiausi valstybės pareigūnai, politikai pradeda abejoti teisėsaugą ir būtent tuo metu, kada jie įkliūva su vienais ar kitais galimai neteisėtais veiksmais. Tai manyčiau prisiminus tai, ką žadėjo konservatoriai ir Ingrida Šimonytė prieš rinkimus, kad užteks bent mažiausios abejonės, nereiks net jokių kiteisminių tyrimų, užteks moralinės tam tikro dėmės ir mūsų ministrai trauksis, užteks šokoladuko ten nupirkto už kanceliarinės išlaidas ir to ministro nebeliks. Šimonytė kol kas tai palaiko ministrą Anušauską, matai, ar ne, ir turbūt jinai lauksim sprendimo ir po taip, jo, tarkim. Ir po jo mes, ta prasme, tada matysi situaciją. Dabar tiesiog tai taip yra kalbėjimai, na, kalba dvi pusės, kur tu bet kad Lietukai Narkevičiaus buvo didžiulė problema. Tu susidarai nuomonę pagal tai, ar tau patinka ar nepatinka. Tai politikų priimant tokius sprendimus taip neturėtų. Jei kalbame apie kotletukus ar ką kitą, tai buvo faktas ir tai buvo politinis jo vertinimas. Dabar mes turim suprasti faktą. Jūs turite vieną poziciją, jūs turite vieną poziciją, Anušauskas turi kitą poziciją. Mes pamatysime, nes tai ar buvo grifas ar nebuvo, tai yra jūsų politinis vertinimas. Tai kai mes žinosim faktą. Tai prezidentas pasakė, kad buvo. Vėlgi tai prezidento. Kvestionuojat, ką jis pasakė. Vėlgi grįšime prie to, prie ko mes turbūt kalbėsime paskui. Tai yra apie kandidatus į prezidentus, kas ką taip, jaučia, jau kokį dvelkimą kampanija jaučia po metų taip, ir čia yra kitame kontekste galbūt. Pratęsime kaip tik tą temą, pokalbį netrukus po trumpos pertraukėlės, tu grįšime į studiją. Tęsiam aktualių analizės laidą 24/7, studija Agnė Širinskienė, Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto vicepirmininkė, mišrios grupės narė ir Matas Maldeikis, konservatorius biudžeto ir finansų komiteto narys. Tai iš tiesų tai, ko baigėm pirmą dalį, užkabinot, Matai, jūs prezidento rinkimus. Kitą savaitę prasideda konservatorių partijoje rinkimų maratonas. Tai yra konservatoriai išsirenka kandidatą. Ir jau tada tas kandidatas dalyvauja po metų prezidento rinkimuose. Šią savaitę Lietuvos rytas skelbė rašinį, minimi anot šaltinių keturi kandidatai – Ingrida Šimonytė, Gabrielius Landsbergis, Monika Navickienė ir tas pats Arvydas Anušauskas, mūsų aptartas. Pirmoji daly, jūsų, Matai, kiek galite nuoširdžiai atvirai pasakyti, už kurį šitų jūs keltumėt ranką? Aš turiu matyti, kas kandidatuos. Įsivaizduokim, kad šitie keturi. Mato tarp jų savo favoritą? Jeigu kalbant apie užsienio, suprantant, kad prezidento kokios yra prerogatyvos, aš norėčiau sprendimo dėl Europos vadovų tarybos, visgi aš norėčiau europinėme kontekste prezidento, kuris dirbtų labai aktyviai europinėme kontekste, man tas yra labai svarbu, kuris matytų grėsmės politinių, grėsmės, su kuriomis susidarė vakarų demokratijos, aš rinkčiausi tarp Gabrieliaus ir rinkčiausi tarp Ingridos. Gabrielius neatsako į klausimą, ar iškeltas sutiktų, nes čia dar reikia sutikimo, ar ne, bet jūsų žiniomis vis tiek pasikalbat formaliai, neformaliai, kiek galite atskleisti, kaip jaučiate Gabrielius Landsbergis, jeigu tikėtina, kad bus iškeltas, sutiks dalyvauti ar ne? Tikrai nežinau. Tikrai čia yra jo sprendimas, aš tikrai nei nespausiu ir nešnekėsiu. Tikrai čia yra žmonių. Aš kalbu apie nuotaiką, kiekvienas, nespaudimą, apie pajutimą, nu, kalbi su žmogum ir jauti, ar ne, vat jisai nori, nenori, ar jis ten nežinau save kažkur kitur nežinau mato. Nežinau.
yra daug įdomių darbų. Aš manau, Gabrielius, na, jis labai plataus mąstymo ir jisai turi daug įdomių darbų, ta prasme, taip, kad aš daug įdomių variantų, taip, kad aš tikrai nežinau. Aišku, Agnė Širinskienė klausti taip pat negaliu, nes jūs kitoj partijoje, bet vis tiek Seime kalbama, ar ne? Dabar tiesa atostogauja Seimas, bet vis tiek Seimo nariai bendrauja. Ne atostogauja, beje, Seimo nariai, aš primenu, tiesiog, kad nevyksta sesijos. Kaip jūs ką girdite? Šiaip įdomu, kiek galite pasidalinti? Kas bus konservatorių realiausias kandidatas? Na, aš bent jau kiek girdžiu, tai niekas nėra tokie optimistai dėl Gabrieliaus dalyvavimo ir dėl jo noro dirbti daug darbų, nes iš ties visi kolegos, su kuo bediskutuotum, įvardina šiek tiek kitą priežastį. Tai nepamirškim, kad yra vienas iš nekenčiamiausių politikų Lietuvoje, tai tikėtis kažkokios sėkmės... Nepalankiausiai vertinamų, taip, turbūt na, taip reiktų nepalankiausiai vertinamų ne, politikų Lietuvoje. Nepalankiausias, tai šiuo atveju tikėtis kažkokios sėkmės rinkimuose iš ties nelabai išeina ir dėja reikia pripažinti, kad vyriausybės veikla Ingrida Šimonytė atstūmė į tą pačią situaciją, kuomet premjerė negali pasigirti labai gerais savo reitingais. Tai, na, manau, laukia sunkus sprendimas ir matyt, kad Anušauskas taps vienu iš realių kandidatų. Matai, jūs norėjote replikuoti? Aš norėjau tik tai dėl, na, reikia suprasti, kad aš mano įsivaizdavimas, čia būtų mano tokia vizija, aš netgi norėčiau į tai žiūrėti biškį plačiau. Aš visgi dar labai norėčiau tikėtis, kad pavyktų trim dešiniosiom partijom, kurios dabar sudaro vyriausybę, iškelti vieną kandidatą. Mano įstikinimu, tai būtų geriausias kelias. Ir aš nežinau, kiek yra kiekvienoj partijoje skirtingų interesų, bet kokiu atveju mes suprantam. Ypač atsižvelgiant, kad po prezidento rinkimų po kelių mėnesių vyksta parlamento rinkimai, tai vėlgi labai pakeičia dinamiką, nes tu nori turbūt savo kandidato, bet man visgi norėtųsi dešiniųjų vieno kandidato kas dėl to, kad aš to pabaigsiu dėl to, kad aš matau, kad dešiniai turėtų būti pusėj vienas ir turėtų būti kairiai, nes turime Gitano Nausėda, galbūt pona Vėgelė. Jis ne partinis Nausėda, jisai, ne? Jis, o čia jau kalbant, būtų partinis, turbūt, čia, ne, aš kalbu koalicijos apie, kandidatą. Aš kalbu ne apie partiškumą, aš kalbu apie tokius segmentus, kuriuos tu atstovauji visuomenės ir kokią žinutę tu siunti apie tokį, tai galėtų apie būti tokį, kokį yra Lietuva. Kandidatas jūsų jungtinės koalicijos? Aš nežinau, bet aš labai norėčiau ir mano bet, vizija būtų matyti vieną kandidatą nuo dešiniųjų, kuris iš tikrųjų pasirodė, kuris būtų antrajame ture ir mes turėtume visiškai kitą dinamiką. Jūs taip kalbat ir norisi, aišku, pasakius A, išgirsti B. Kas tas kandidatas? Jūs turite tokį svajonių kandidatą? Aš asmeniškai vieną ar kitą žmogų matau. Kas tai bet, būtų? Ne, kuris? Ne, palikime tai dar į ateitį ir pažiūrėkime, bet aš norėčiau, sakykime, tai yra mano vizija, vėlgi, nuo dešinė pusė Lietuvoje žmonės, kurie atstovauja dešinę mintį, dešinį įsivaizdavimo pasaulio, kurie yra už Europos Sąjungą, už tam tikras vertybės, apie kurias mes kalbame, jie turi turėti tikrai kandidatą antrajame ture ir aš eičiau šituo keliu. Agne, jums klausimas, paminėjo Matas Maldeikis Igną Vėgelę, Andrius Tapinas minimas, dabar jis po skaidrinimo akcijos iššoko į trejetuką. Visai šalia Ingrida Šimonytė, Vilija Blinkevičiūtė, Saulius Skvernelis, jūsų akimis, ar ne, aš dabar būtumėt jūs buvę valstiečių partijoje, kitaip jūsų klausčiau, bet jūs dabar joje nesate, Ignas Vėgelė, tarkim, ar ne, vat, jūsų politinė patirtis, ką sako, tai yra realus kandidatas? Na, tai yra kandidatas, kuriam labai ilgą istorinį laikotarpį, praktiškai virš metų, pavyksta būti dažniausiai antru apklausose, kelis kartus buvo trečias. Tai buvimas antru kandidatu, aš manau, kad gerokai realus. Ar pavyks dešiniesiems, kaip kolega šneka, turėti vieną kandidatą, aš manau, kad tai jau net ne vizija, o miražas. Nes iš ties kiekviena partija, ypač tuose rinkimuose, kada jau mato, kad reitingai gerų dalykų nežada, o valdantiesiems iš ties, kaip partijoms rinkimuose, reitingai nėra labai palankų šiuo metu,
Tai vargu, ar norės turėti neutralų kandidatą ir prarasti tą galimybę reklamuotis per prezidento rinkimus. Tai man atrodo, kad didžiausia tikimybė bus turėti partinius kandidatus, galbūt netgi su mintimi, kad tas kandidatas nesurinks labai daug balsų, bet bus veidas per rinkimus. Ką dabar padarė, tarkime, ir Valstiečių Žaliųjų sąjunga, nominuodama Verygą, kuris, na, matosi šio komunikacijos ir pat savo sėkmę nelabai tiki. Jūs replikuot norėt? Taip, kalbant apie poną Vėgėlę, na, reikia suprasti, kad jisai eina į tą segmentą, kuris pakankamai stiprus Lietuvoje, pakankamai didelis, tai yra tai, su kuo atėjo Nausėda. Tu neturi jokios realiai politinės žinutės, išeini su kažkokiu šūkiu, kuris visiems patinka ir kiekvienas žmogus girdi jame tai, ką jis nori girdėti, ten gerovės Lietuva, ar ne, ponas Vėgėlė taip pat panašiai žaidžia. Ir daug yra žmonių, kurie nusivylė ponu Nausėdą dėl to, kad ta žinutė gerovės Lietuva buvo tokia abstrakti gerovės ir dabar valstybė. Gerovės valstybė, kad tu dabar negali jos įgyveninti, nes kiekvienas ją įsivaizdavo kitaip. Ir yra daug žmonių kairėje, kurie norėtų matyti, na, balsuojant už biškį radikalesnę poziciją nei ponas Nausėda. Ir be abejo, segmentas yra labai didelis ir labai ir siurprizų mes galime tikrai turėti. Įdomu tai, kad dar būtų įdomu Agnės Širinskės replika, Vėgėlė šitoj studijoje ir šiaip jis viešai yra kalbėjęs, kad na, reiktų Nausėdą ir valdančią daugumą matyti vienoj pusėj, toj pačioj, kai tuo tarpu pats Nausėda mėgina atsiriboti nuo valdančiosios koalicijos, suprantama kodėl. Vėgėlė jį stumė atgal į tą pačią valtelę, maždaug jūs ten visi kartu ir kluojat, tai čia neapsimetinėkite. Tai čia yra labai logiška. Kaip Agnė jums tokia Vėgėlės pozicija? Na, aš nežinau, matyt, Vėgėlė savo pozicijas turėtų pats pakomentuoti, tai bet aš spėčiau, kad galbūt tai įtakoja tai, kad kartais pasigendama tiesiog griežtesnio prezidento žodžio ir matomas laviravimas. Tas gali iššaukti tokią tendenciją, taip vadinti, bet manau, kad pats turėtų paaiškinti. Pratęsim pokalbį su Matu Maldeikiu ir Agne Širinskiene netrukus po pertraukėlės. Tęsiam aktualių analizės laidą 24/7. Šiandien studijoje Matas Maldeikis, Seimo biudžeto ir finansų komiteto narys, konservatorius, taip pat su mumis Agnė Širinskienė, Teisės ir Teisėtvarkos komiteto vicepirmininkė. Mišri grupė dėl biudžeto ir finansų artėja mokesčių reformos priėmimas, turbūt taip, nes lieka metai. Svarstymas, daugiau pasakyti. Taip, bet metai lieka iki rinkimų, ar ne, Matai? Tai jeigu jūs čia taip greitai nepadarysit, tai ir niekur nepriimsit. Taip. Tai dar tik svarstymų ruošiatės. Kaip tik čia prieš savaitę kita net 54 įvairios organizacijos, asociacijos kreipiasi į Seimo narius, man atrodo, ir jūsų komitetą dėl stabdymo šitos reformos. Esminė mintis yra, kad bus pakelti mokesčiai, žmonės labiau vengs juos mokėti, nu, turbūt tokia yra prigimti žmogaus ir nesurinks valstybė tų pinigų, kuriuos planuoja surinkti, o matyti jų reikia, nes pandemija, COVID-as, karas Ukrainoje, milžiniskos išlaidos, pajamų trūksta. Turbūt čia yra, Matai, jeigu taip klausimas būtų konkretus, čia esmė yra mokesčių reformos, reikia surinkti trūkstamas pajamas į biudžetą. Ne, esmė ne čia. Esmė visų pirma yra, na, mes matom, kas darosi su ligoninėm, ar ne? Mes matom, kas darosi bet kuriam viešajam sektoriam. Žmonės, kurie turi ryšių, mes matom, kad gydytojai išeina iš ligoninių. Tai jau apie tai ir kalbu. Tai mes matom, kai mums reikia turėti su valstybės. Ne, čia reforma vyksta sveikatos. Aš tuoj paaiškinsiu. Mes matom, kai mes turim ryšių su, sakykime, kažkokia valstybės institucija, kad na, dažnai tai stringa, diplomatiškai suformuluosiu, ir yra kažkokios problemos, sprendimai stabdomi ir visi panašūs dalykai. Mes turime problemą, kaip aš noriu, kad mes pažiūrėtume mokesčių reformą. Visų pirma, mes turime suprasti ir susidėlioti savo, ko mes norim iš tos valstybės. Ar mes norim daug valstybės ir tada didesnių mokesčių, ar mes norim mažai valstybės ir tada mažų mokesčių. Šiuo metu aš paaiškinsiu. Nu, kaip ne? Šiuo metu mes turime didelę valstybę ir mažus mokesčius. Problema Lietuvos atveju skirtumas nuo kitų valstybių, vakarų, sveikų visuomenių, kaip mes jas traktuojame. Visokį ten galima rasti, aš paaiškinsiu, jeigu galima. Tai vakarų visuomenėse, sveikose, kaip mes jas vadinam, viršutinis sluoksnis išlaiko apačią, vidurinis išlaiko save.
kas yra padaryta Lietuvoje dėl visų išimčių, dėl žaidimų ir dėl žmonių, kurie tiesiog prieidavo prie valdžios ir sugebėdavo pralobinti vieną ar kitą savo sprendimą. Mes turime sistemą, kai vidurys išlaiko apačią, išlaiko viršų ir išlaiko save. Dėl to viduriui yra labai didelis spaudimas. Aš dabar apie sluoksnius. Manau, žiūrovai suprato. Vidurinis sluoksnis. Vidurinis sluoksnis išlaiko visą visuomenės grupės. Ir tame yra problema. Jisai išlaiko ir viršų. Šita mokesčių reforma, jos pagrindinė žinutė, viršų yra bandymas, tos, kurie daugiausiai kurie uždirba. Uždirba daugiausiai. Tai jų nereikia išlaikyti. Jų nereikia išlaikyti, bet šiuo metu jie yra išlaikomi dėl to, kad jie moka mažai mokesčių. Bet jų vaikai irgi eina į mokyklas, jie irgi eina į ligoninės, nes jie serga ir panašus dalykai. Tačiau mes turime sistemą, kad ta pati, kai kalbam apie, vat, nu, jūs sakot, daktarai, su daktarais, kad tai yra mokesčių, kad tai yra ligoninė reforma. Aš sakau, kad išeina daktarai. Daktarai išeina dėl paprastos priežasties, dėl to, kad jų atlyginimai yra neadekvatus, kai jie 10-12 metų turi mokintis vakaruose, kur yra normali mokesčių sistema, jie gauna normalų atlyginimą. Dabar pas mus padaryta, kad na, Lietuvoje jie negali gauti normalaus atlyginimo. Kodėl? Visų pirma, dėl to, kad valstybė neturi pinigėlių. Tame yra sistema ir mum šitas mokesčių reforma yra žingsnis link teisingesnės. Ką aš norėčiau, paskutinė mintis. Man buvo labai svarbu ir labai džiugi žinia ir man tai buvo labai stipri žinutė, kuri kažkaip praėjo labai tyliai, kad profsąjungos, kad žmonės, kad organizacijos, kurios rūpinasi skurstančiais visuomenės sluoksniais, panašios organizacijos, jos visą sako, šita mokesčių reforma jau seniai turėjo būti padaryta ir jie ją palaiko. Tos organizacijos, kurios kreipiasi, su visa mano pagarba. Kairiosios, tos, kurios remia dabar jūsų šitą dešiniųjų valdžios reformą. Aš taip supratau. Taip, su visa mano pagarba tom organizacijom. Taip, profsąjungos kairiosios, bet ir jom tinka organizacijos, kurios rūpinasi skurstančiais, man yra nei kairios, nei dešinės. Jos yra būtinos ir jos mato žmogų, kokioj situacijoje jie gyvena. Ir jos visos sako, privaloma tai daryti. Su visa pagarba tiem tom organizacijom 54, kurios kreipiasi, tai yra stambus verslininkai, tai yra advokatai, tai yra panašios organizacijos, kurie didžioji dalis. Ir tai yra, tai yra apie žinutę ir aš tikiuosi, kad žiūrovai, žiūrėdami laidą, susidaro vaizdą ir supranta, apie ką mes čia kalbame. Mažiausiai tiek laiko aš turiu skirti Agnei Širinskienei, bet gal tiek nereikės. Tai aš džiaugiuosi kolegos išmanumus susukti viską taip, kad gydytojai dėl atlyginimų išeina, bet tikrai ne vienas iš tų išeinančių gydytojų nepasakė, kad jie išeina dėl atlyginimų, jie kalbėjo apie jungiamus sveikatos priežiūros centrus, kas yra reformos išdava arba apie vietinius tam tikrus politinius niuansus. Sveikatos reformos, čia nereikia painioti dviejų reformų. Kitas dalykas, Šimonytė bent jau vakar labai aiškiai pasakė, kad jeigu nebus priimta mokesčių reforma, vadinasi, nebus didinamos jokios išlaidos. Tai vadinasi, mokesčių reforma, ką kolega irgi bandė paneigti, yra tikrai reikalinga surinkti didesnės pajamas į biudžetą, kad būtų galima perskirstyti. Dabar kitas klausimas, ar tikrai vidurinioji klasė yra ta, kuri čia labiausiai reformas apsaugoma, tai pasižiūrėjus, kaip yra reformuojama individuali veikla, tikrai toks įspūdis nekyla, nes individualios veiklos pažymėjimus ir tas pajamas dažniausiai gauna žmonės, kurie yra laisvieji menininkai, kurie yra rašytojai, žurnalistai, kurie vykdo tam tikrą smulkę verslo veiklą ir už ją atsako visų turtų. Investuoja visą savo turtą ir iš esmės sukuria patys savo darbo vietą. Tai, kad yra pasiremama keliais advokatais, kurie turi advokatų kontoras po 100 ar 120 žmonių ir sakoma, štai žiūrėkite, jų individualios veiklos pajamos yra milijoninės, tai yra labai didelė manipuliacija, nes tas advokatas iš savo milijoninių pajamų turi išlaikyti dar 100 žmonių kontorą, išmokėti atlyginimus, apmokėti valytojas ir taip toliau. Bet nepaneigsit, Agne, kad iš tikrųjų didėja mokesčiai tiem, kurie daugiau uždirba, o ne tiem, kurie vidutiniškai ir mažiau. Bet mokesčius turėtų didėti, ar ne? Bet mokesčius patirs ir privalomi atskaitimai vėlgi mažinami
būtent ir ta vidutinė klasė. Nėra taip, kad mes tikrai apmokestiname pačius turtingiausius žmonės, kurie turi daugiausiai. Nes, kaip minėjau, pasiėmus tiesiog kelis pavyzdžius iš advokatūros yra bandoma sudaryti įspūdį, kad mes vat, būtent šituos apmokestinsime, pamiršdami, kad vis dėlto tie žmonės iš savo individualios veiklos pajamų dar turi sumokėti ir kitiems juos tiesiog samdydami advokatų kontoras. Dėl vidutinės klasės, matai, čia iš tikrųjų didėja ir ten mokesčiai. Didžio, vėlgi, gal ne tiek jeigu, daug didėja, jeigu, kaip tiem, didėja, kurie daugiausiai uždirba, bet didėja vis. Apie, jeigu mes kalbam apie skaičius Lietuvos maštabais, bendrai mokesčių reformos poveikis, 18 tūkstančių mokesčiai padidės, 800 tūkstančių mokesčiai sumažės. Sumažės. 18. 800 aš noriu dar kartą pakartoti. 18 tūkstančių. Taip, aš dar noriu dar kartą pakartoti kiekvienam žiūrovui. 18 tūkstančių žmonių mokesčiai padidėja. Tie, kurie daug uždirba, pridėkim tą, taip, ne? Tie, kurie daug uždirba, 18 tūkstančių mokesčių padidėja, 800 tūkstančiam Lietuvos gyventojų po mokesčių reformos mokesčiai sumažės. O likusiem, tai likusiem tai niekaip, taip niekaip neįtakoja. Tiesiog tai mokesčių reformos. Bet kaip jums? Skirtumas, na, truputį maštabas. Turbūt čia su skaičiais nesiginčiasi. Na, aš su skaičiais nesiginčiasi. Man būtų įdomas tas didėjimo, mažėjimo sumos ir segmentai. Bet antra vertus, na, tai sakysime, kad tai yra mokesčių mažinimo, tada reforma. Tikrai nėra ta reforma mokesčių mažinimo, kada surinkimas didėja ir tikrai didėja ne iš paties didžiausio segmento. Jeigu jūs neliestumėte individualios veiklos, matyt diskusijų tokių yra pozicijoje ir su jūsų koalicijos partneriais nebūtų. Bet dabar jūsų koalicijos partneriai nepritarė jūsų inicijuojamai reformai ir sako tas pačias pastabas, kurias jūs dabar girdite. Tai, o jūs nenorite girdėti vis tiek galvai sienų. Agnė Širinskienė ir nugalint tuos mitus, kurie yra, reikia suprasti, kad yra pakišama po individualiai, kada vienas žmogus, kuris tenais užsiminėja tikrai ten kažkokiu menininkas, kūrėjas, kuris iš tikrųjų deklaruoja ir matosi, kad jis neuždirba dėl jų pajamų, ir jį, o tai niekaip neleis. Ir to, kuris išdirba labai labai didelės pajamas iš to, kad jisai praktiškai realiai nemoka mokesčių. Nereikia jų visų sugrūsti po vieną. Ir tame ir yra tas paradoksas, kad 18 dabar nubausdami tuos, kurie gauna mažiau. Dėl to, kad norite pagauti kelius uždirbančius daugiau. Nenutraukinėkite manęs, kai aš neku. Matas pasakė skaičius, ar ne? Ir taip. Turbūt jau nebeteskim matai temą. Aš manau, kad tęsim ją tada, kai Seimas grįš iš atostogų ir imsis svarstyti mokesčių reformą. Aš dėkingas už išsakytas mintis Agnė Širinskienė ir Matui Maldeikiui. Dėkui už skirtą laiką. Ačiū žiūrėjusiai, veiką praleidote. Rytas.lt portale, belrytas.tv.lt. Šį ir kitos laidos. Iki kitų susitikimų.